Грежал, что антрадалим, что пустителем монополия, не валюта на стрелять слепти с компьютер. Дар с головы антрадали, дарит он на карту. Ир. Кур мигли, плакит? Ну, жоджу, аš ieškau miglis ir niekur jos nerandu. Miglė! Ką? Tada tavo... Aš tave... Paleta, nu tu moki normaliai. Jo, mok. Aš gavau iš mamos... Iš mamos gavau naują trofėjų. Už kuris buvo nupelnytas iš mamos dėl to, kad aš patekau į rinktinę. Štai. Mamba pirštą. Nu tu žaiškai greičiau. Čia slapė maitinėsą. Čia slapė maitinėsą. Tėlėk. Mano lėmest. Vienas. Ir na va. Turiu. Plačinai, kad galima statyti sklypus, bet ne. Aš dar atsimini, kad aš dar milijoną skolingas. Gerai, ką pirkau. Ei, sakai, nepirki. O aš pirmas jau sugalvojau pirkt. Ir dar daugiau skolingas bus. My God! Aš šitas nesusiekimo. Vandentikis čia nesusiekimui. Va telefon. Čia slata Martynasa. Aš dabar lieku skolingas bankui. Tylė! Nasa. Aš skolingas 2 500 000. Ir vėl skolingas. Žodžiu. Metu. Keturi. Raseniai. Praėjau savo temulimakaciją. Būčiau nusipirkęs. Šiaunai. Aš jį neperku. Vienas. Ukmergė ir tru. Adu. A vienas tu. Avu. Perskaitysiu. Garsiai. Išvykstate į akmenų muziejų, eikite laukelį skuodas. Ir praėjus tą eik, gauni pinigų dar. Eik į skuodas. Ir gauni... Skuodas? Va čia! Pats arčiausias. Nu gerai, perku. Aš Uteną turiu. A kiek čia kainuoja? 600 štukų, kaip ir Utena. 600? Jo. Šešišimtus, o ne 200. Taigi čia 1000. Šešišimtus. Žodžiu, neperku, nes tu. Nes aš neturiu. Tai kad, tai milijonų duo, 400 duos atgal. Švis. Matematikos nemokė. Mokas. Tai savo vaidinėkai jau. Aš būsiu trečiokį. Oi, kliuk. Buvo antrokė. Tai ką aš ketvirtokas, man. O dar vieną pasisveja trečiokė. 2, 3, 4. Man tas dar vienas pusbrolis. Į 5. 1, 2. Pla. 2, 3, 4, 5 jau. Jo, bet man tik pirštą, kaip skuodą, kad nusiūrėjau. Nu, mes žaidžiam greičiau. 1, 2, 3. Oh, yeah! Eik į žogelį, eik. Ir milijoną gaunu. 2 000 000. Abu. Man 2 000 000 nepadėjo. Ką? Man 2 000 000. Ai, jo. Užmiršau, o ką aš čia turėjau daryti, užmiršau visai, ir tai visą nieko nedariau.
aš bla. Bla. Biški užmiršau. Tėlė! Leisk man manyt. Vienas, palaukit biški. Žodžiu, aš dar skolingas 500 štukų bankui. Mesk. Pinigų neturiu. Šį. Oh my god. Liūdna? Neturiu namo, aš nu paskaityk žodžiu. Aš neturiu namo. Nu tai bet vis vien sumokate, nors ir turite... Ką? Taip. Savo namė įsirengite prabangų baseiną, sumokėkite 200 štukų. Ne, a. Tai. Ne, neaiškink. Aiškiai, kuriu. Aš kuriu šito kanalo, aš kuriu. Ei, gali biškai pasi... nusistatyti dar tą. Prašau, sustatyti. Nuosiu. Niekas nebūtų. Tavo jums? Nežinau. Mano! Taigi. Oro uostą turiu. Pats savo moku. Du, bė! Ir aš. Ui, būtų man mokėjus! Vien, du, temui. Noriu miego. Yes. Dar daugiau skolingas būsiu. Trys. Užeini man belen kiek skolinga būni. Užeini ant nors vieno iš šitų keturių moki 2 milus. Ir aš visus miestus bandau nusipirkti vien todėl, kad tu man daugiau užeitum. Palaukit biškį, aš ir vėl matematiką naudosiu. Žodžiu, pasirodo, pirmai aš buvau skolingas 2 milus ir 2 milus galvau ir iškart padėjau. Ir dabar be skolos esu, kad tik pakulkas užėjau ant emulikacijos ir žadėjau nusipirkti ir jį nusipirkau. Ir jei Miglė nors vieno ant šitų keturių užės, mokės man 2 milijonus. Ir aš dabar bankui skolingas 1 500 000 litų. Tūkstančių litų. Šiam. Aš tikrai nemyliu teliko. Ir tik TV3, va, girdėjo TV3. Mes matau. Eik tu šitą. Oi, blemba du. Lienzo du. Oi, blemba nebūtų. Aš žinau, kad... Daug dažniausiai miestas tas būtent. Vien, du, trys. Eik tai į laukelį, eik. Ir vėl. 2 milus ir vėl. Kručiai, iš karto gaunu 2 milus, 2 milus duodu į banką ir gaunu 500 štukų.
Jo, būtent. 500 štukų gal. Aš turiu piniguose tik 500 štukų. Tu kiek tu nai? My god. Tavo eilė. Tavo. Ue? Mano eilė. Tai pati sakai tavo. Marijampulė, perki. Kečiu. Ir man tie telšiai atsibodo. Perki telšus, aš tai ne. Nu, žinau šitą. Nu, tu greičiau mes, ko ne filmą. Dabar aš mečiau, tai aš galiu pažiūrėti. Užėjus man turi mokyti vandentiekis, tai atskirai nuo šitų. Ačiū Dievui tavo, ne? Bet vis vien turi mokyti 700 pen. Vis vien. Žodžiu, duok aš ant tavo pinigų praskaičiuosiu. 700 pen. Žodžiu. Nu, palaukit biškį. Nu, žodžiu, žaidžiam toliau. Dar pažaisim pas valanduką. Ir viskas, jau bus. Ir keliu antrą video, kaip piešti karvę Minecraft'o. Jo, mes abu tokie. Tu turėsi laikyti kamerą. Ne. Taip. Gerai, aš palaikysiu, bet pat irgi turėsiu duoti. Nu taip, bet iš vieną aš turiu piešti. Jo, gerai, jūs kas čia mes išspręsim. O jūs dabar, ar žiūrėkit, kaip merite? Ir kaip man galėsite vėliau, nu, man, nu, parašyti man po šito video į komentarus, kuris daugiau pinigų turėjo ir su miestais, kaip daugiau pinigų išeitų. Ei, žinot ką, galėsit už mūsų jau prabalsuoti. Kas daugiau pinigų turės, kas, nu, pavyzdžiui, miestu visaip tai va, vaikiais to visaip tai va, su visais tokiais va, visus šitus. Ir pinigus vertinkit, kas taip laimėjo, pabaigoj taip sakysime šio video. Jo, bet turbūt, kad laimės Lukas, nes aš miestu belink kiek turiu. Aš nieko dar turiu tik pinigus. Mažai tenais pinigų. Laukit. Karve, tyli. Tyli. Nu rimtai, aš tam nevaidinu, žinu. Tyli. Nori ir vėl gal taip? Ką? Man šitai? Nu. Oho, ne. Tai tada taip va ir nedaryk. Šeši. Varyk bobut. Marijam palė nepirku. Ir taip aš vos pinigų. Paik penkis. Duosi vėliau man. Paskaityk to, man stingia. Gaunate 200 spam štukų išmoką iš draudimo bendrovės už automobilio avariją. Tuoj tau paduosiu 200 spam štukų.
išsiušim tai. O Peng savo pasliuksiu. Mes! Tik aš jau mečiu. Ai. Trijų nereikia. Ir aš. Jūsų internetinė kompanija klesti gaunate 2 milus. Geriau nei tavo. In your face. Aš jau milijonierius ir vėl daraus. Pritaupysiu pinigų, tai iš vis garantiją aš laimėsiu. Tada, nes ir pinigais, ir miestais. Liko, kokias 3 minučių žaisti. Mesk! Perki paminė vežį. Skola 1 milijonas. Būsiu skolai 1 milijonu. O žinok, tu kaip tik man ir daugiau pradėsi mokėti. Nes kuo daugiau kas turi, tai žinok, tuo lengviau. Kas daugiausiai turi, to lengviausiai žaidi. Nes kuo daugiau žmonės turi visokių miestų prisipirkę, tai kaip tik geriausiai, nes ant jų daugiausiai gali. Kuo daugiau, tuo daugiau. Kuo daugiau, tuo daugiau. Ai, mano. Ai, visi. 1, 2, 3, 4. 2 milijonai. 3 milijonai skolai lieku. Vokai, tik dabar būtinai reikės sumokėti. Oi, tu dieve. Meti. Kur tas komikas? 2. 2. Skodas? 2 milijonus, neperko. Daug 2 milijonus. Oh my god. Oh my god. Lady Gaga mat atsirado. Labiau tai... Tai gal tai iš vis Lady Perdžia. Lady Perdžia. Lady Perdžia labiau. Papa, fuck a face, papa, fuck a face, ba, nemogu žinoti. Kavailė, metė. Aš bliuzu. Metė. O, beblydas. Nemoki normaliai beblydo. Tai kad neturi. Domėlis! Duodi! My god! Tu ir turi po 5 net. Man! Ir aš iš karto į banką, nes man liko dar 1 milijonas skoloj. Taigi aš prisiskolinu tenais pinigų. Sokiu. Tavo eilė. Plada, ar 2 milijonus gausi jau greitai belenkai? Plada, tu ką tik paėjai? Ajo. Dar 2 milijonus. Tai tik dar pasiemu tik vieną. Pasiemu tik vieną, nes buvau vienu skoloj. Ir iš karto dabar atiduoti, nors tu dar vienu skoloj. Nu, turėčiau pasimti 2, bet vieną dar skoloj, tai pasiemu vieną. O, moki man čiam štukų. Taip. Tu nematai, va, plungi. Kiek moku? Šiam štukų. Kas tos štukos? Gerai, žinau. Šiam. 1, 2, 3.
но тоже игра. Ой, аж добрый. Ой, сок. Я как бы тебе писал, какой долгий умеешь, но сок, который то долгий пенингу гали гаут. Nes pirmai tai belenkokį, vakar tai iš jūs belenkokio į didelį. Tai ukmergė. Jo. 102 štukų. Sakiau tiesą, žmonės, visi jūs teikit dabar, ne? Sakiau tiesą. Nemėt. А что, он гаражас, типа? А еще на джоуре, я генга сам не знаю. Va, imk ir šalmų dėlindą trūksta. Žodžiu, tu man dar lėki, dar man lėki. Gražinė. Skoloj? Taip. Lėki skoloj. Taip susidaro lovą, taip susitaip. Bet aš taip brodau, o ne tai va. Nu tai, bet pavertu susidaro lovą, taip. Da, bet aš nepavertęs. Ai, nu žodžiu. Vieti mane į lovą. Eik. Ai, tu blėma, blėma. Aš noriu. Ai, pia. Ne. Oi. Mano eilė buvo. Šeši, vienas, du, trys, keturis. Turiu. Penki. La, o kiek kainuotų? Nesakyk, kad turi šitą gatvę. Kidainius, ne? O. Perki? Ne. Tris, vien, du, tris, kelni monikacijas turiu, pats savo moku. Šeši. Vienas. Ne, ne. Du milus. Du milus iš kart duodi? Duodi! Staigiai. Staigiai. Ну, дуади, ну. Ну, дуади! Дар сулангстей пинингу. А я уже сулангстей-то была. Эй, тут не было. Аж голод семену. А, я присимлю, как на рядрит. Ant plungės statysiu viešbutį. Ir tai kainuoja tik 500 štukų. Gausiu gamą štukų. Sustabdyti vietai kamerą. Kodėl? Prašau. Kodėl? Nu prašau. Nu kodėl? Nu man teikia biškai. Ko? Pasikalbėti su tavimi.
Ну кодėl? Kai filmuoja vaizdo kamerą, tai nereikia. Tai šnabždėt. Reikia. Šnabždėt. Šnabždėt. Reikia būti linksmam, kai filmuoja vaizdo kamerą. Aha. Susitarėm. Plakanoju. Ai, viešbutį. Statysi viešbutį, tau labai taip, brangiau kaip. Nu, žodžiu, ant savo plungės pasistačiau du namus ir vieną viešbutį. Va, matot? Ir, žodžiu, ir ištraukiau antrą kauliuką, ją vienodį. Taip, matote? Nu, Miglė, pradėtum. Mano! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kedainiai nepirku. A ne. Aš to viešbutį nuvečiu. Ne. Ne. Tai netyčia to viešbutį nuvečiu, tai aš tik su prikuodu. Laukit. Nu, sveiki ir mes toliau lošime. Žodžiu, aš turiu autobusų stotį, tavo eilė mesti. Sle, ką darai? Šešiu. Aš jau taivą važiau. Taivą, septynigė. Ne septynė. Septynigi, trys ir keturi, nu. Moki 500 štukų. Nu ką tu darai, čia jau užėjai? Taigi, ai, ne. Nu, ir man moki dabar 500 štukų. 500. Tai, būtent. Oi, fainai, įeitum į kalėjimą, tris įėjimus dryčių. Nu, greičiau! Nelankstyk. Nu, žodžiu, daš man nest. Pala. Vilniuje tai brangu namas vienas. My God. Nieko neišinate, mes Vilniuje jį daryti. Mesk! Žodžiu, paėk, 8. 5. Ir negauni 2 milų. Būtum gavus, bet ir vėl negauni. Duodi. Ja, nu, kodėl tu taip mėtai? Nu, 5. Klaipėda turi? Ne. Aš ir neturiu. Ai, jo. Aš neturiu pinigų, užtat normaliai. Rimtai? Jo. Tik tiek. Šiaip tau išeitų nusipirk, nes tu net viename 5 turi milijonus. My God. Lankytojas. I need you. Tėlė. Gaila, kad praėjai mano du, nu, vieną viešbutį ir du namus. Oi, tau būtų buvę į galvą. Kiek mokėčiau? Mokėtum?
žaidėjus, žodžiu, žaidėjus būtum, na, ant plungės, vieno viešbučio būtų 5 500 000 štukų ir su dviejais namais 900 štukų. Tai kainavę būtų, my god. Net 7 000 000 pasiekė, įsivaizduoji. Oi, tau būtų buvę. Nesumokėtum net tiek. Gaunu 2 000 000 skuode. Skuode. Kul. Tai pasiimum 1 000 ir... Plas. Skuode su... Tai tai pasiimu dar 2 200. Va ir skuodą nusipirkau dar. Oh my god, aš tikrai daugiau pinigus. 5 000 O ne, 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 ne. Ir vėl 2 000 Ai, tu savo. Moki. Mes veiksim, jau duoju. Mes. I am millionaire. 3. Nereikia net tų 2 000 000. Šūdas. Darlindo, darlindo, čia visarija, darlindo, mažalinio, čia zero šapėlė. Tai mes, tu, mūbos. Jau baigsim žinistuoti. Aš 5 000 Gerai? 3 1, 2, 3 Ir žu neturiu, o tu šūdas. Ir neperku. Čia tavo dažnasis miestas. Atsimini, palaukit. Ai, tave šiandien padėsiu. Va. Žodžiu. Taip, sakė, papraeitį nuvažiu. Palau. Neblaškyk dabar. Kaip tik. Dabar sustabdykim šį kamerą. Va. Nusipikau kaip tik. Aš ir ta. Sustabdy kameras. Ne. Taigi, davai. Baigiam filmuoti. Ne. Tu sakai po 5 minučių. Liko 4. Eik. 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 Tai jeigu netikiu, tai aš iš viso galiu daugiau nesakyti. O. What? Ką tik tai važia, pridėjau prie pinigų ir tai va pinigas prilipo prie pat telefono. Žia, tai va pridėjau kažkaip ir tai va prilipę buvo. Iš niekur nieko tai va. Ir tai va tik prilipę būna. Žia, matau kiaurai per monopolio pinigą. Keistas tavo veidas.